Lodzės getas buvo viena tragiškiausių ir ilgiausiai išlikusių holokausto vietų nacistinės okupacijos metais Lenkijoje. Tai buvo antras pagal dydį getas po Varšuvos, pasižymėjęs itin griežta izoliacija ir specifinė vidaus tvarka. Priešingai nei Varšuvoje, kur vyko aktyvi kontrabanda, Lodzės getas buvo visiškai atskirtas nuo išorinio pasaulio spygliuota viela ir policijos sargyba. Getas turėjo netgi ir savo pinigus. Pinigai čia buvo pakeisti specialia valiuta geto markėmis, vadinamaisiais rumkais. Todėl už geto ribų jie neturėjo jokios vertės. Toks pinigų pavadinimas kilo nuo geto karaliaus žydo Rumkovskio. Tai viena kontroversiškiausių figūrų geto istorijoje. Rumkovskis buvo nacių paskirtas žydų vyresniuoju. Jis buvo geto karaliumi, turėjo absoliučią valdžią, jam pakluso visi esantys gete. Jis galėjo nuspręsti, kuriuos geto gyventus įtraukti į sąrašus, kurie bus deportuoti į naikinimo stovyklas, o kuriuos palikti. Rumkovskis turėjo savo policiją, kalėjimus, fabrikus, jam pakluso visi geto gyventojai. Šiandien Lodzės geto gatvės liudija apie tą neįmanomą pasirinkimą ir apie tai, kad net ir tapus nepakeičiama darbo jėga, nacių galutinio sprendimo mašina galiausiai nepasigailėjo beveik nieko, įskaitant ir patį Rumkovskį. Šis pasakojimas ne apie Rumkovskį, šis pasakojimas apie Vokietijos žydų mergaitę, kuri su savo mama ir seserimi buvo išsiųstos į Lodzės getą ir apie tai, kokia ateitis jų laukia. Karas su Sovietų sąjunga atvedė prie iki tol radikaliausio pačių nacių sukurtos žydų problemos sprendimo būdo – žydų naikinimo šaudant vyrus, moteris ir vaikus. Tačiau tuomet vakarų Europos ir pačios Vokietijos žydai tarsi liko skerdinių nepaliesti. Naciai tebemanė, kad karui pasibaigus, vadovaujantis Hitlerio, Himlerio ir Heidricho optimizmu, tai turėjo įvykti apie 1941 metų rudenį, šie žmonės bus išvežti į rytus. Kas būtent turėjo nutikti tiems žydams po karo iškeliavusiems į rytus, lieka neaišku, kadangi tuo metu dar nebuvo nė vienos jų mirties laukiančios stovyklos. Greičiausiai šie žmonės būtų buvę išsiųsti į pačias nesvetingiausias vokiečių kontroliuojamas Rusijos teritorijas. Ir ten vis vien būtų įvykęs genocidas, nors ir trukęs daug ilgiau nei kuris bus Lenkijos dujų kamerose. Tačiau tų metų rugpjūtį kai kurie aukštas pareigas užimantys naciai ėmė nekantrauti dėl tokio plano. Jie žinojo, kad rytų teritorijose su žydais jau tvarkomasi pačiais žiauriausiais būdais. Kodėlgi pradėjo siūlyti tie nekantrieji ir Vokietijos žydų tuojau nepasiuntus į šios kompanijos epicentrą. Berlyno gauleiteris ir nacių propagandos ministras Josefas Gebelsas buvo vienas iš tų, kuris aktyviai siekė, kad Berlyno žydai būtų prievarta išvežti į rytus. Gebelsas, susitikęs su Hitleriu, išdėstė panašius argumentus dėl sparčios Berlyno žydų deportacijos. Pasak Gebelso, akivaizdu, kad žydai sėdi Berlyne, o Wehrmachtas grūmėsi žiauriuose mūšiuose rytuose. Bet kitaipgi juk ir negalėjo būti, juk patys naciai uždraudė žydams stoti į kariuomenę. Pirmajame pasaulinėme kare Vokietijos žydai kovojo už Vokietiją ir netgi gavo daug apdovanojimų už drąsą. Vis dėlto, nepaisant Gebelso maldavimų, Hitleris nebuvo linkęs leisti deportuoti Berlyno žydus. Jis tebesilaikė nuomonės, kad pagrindiniu prioritetu išlieka karas, o žydų klausimas turėsis palaukti. Tačiau vieną Gebelso prašymą Führeris patenkino. Jis sutiko, kad Vokietijos žydai turėtų nešioti geltoną žvaigždę. Taip pat labiau buvo sugriežtinta nacių antisemitinė politika. Lenkijos getų žydai panašiais būdais buvo ženklinami nuo pat karo pradžios, tačiau jų likimo broliai Vokietijoje tokio pažeminimo bent jau iki šiol išvengė. Ta vasara ir ankstyvą rudenį Gebelsas buvo ne vienintelis aukštas pareigas užimantis nacis, bandantis įkalbėti Hitlerį leisti deportuoti Vokietijos žydus. Iš karto po rugsėjo 15 dienos Britų įvykdyto Hamburgo bombardavimo Hamburgo nacių partijos vadovas Karlas Kaufmanas nusprendė parašyti Hitleriui laišką su prašymu leisti išvežti miesto žydus. Idant būtų atlaisvinti būstai, ką tik namų netekusiems piliečiams ne žydams. Nors dar prieš kelias savaitės
Būdamas teigęs, kad Reicho žydų deportuoti negalima, Hitleris staiga apsigalvojo. Ta rugsėjį Führeris nusprendė vis dėlto duoti leidimą deportacijoms į rytus. Nepaisant šios staigaus nuomonės pokyčio, svarbu suvokti, jog Hitleris nėra apsispręsti nesugebančio ir pavaldinių norams pasiduodančio žmogaus pavyzdys. Šį sprendimą lėmė padėtis fronte. Hitleris visuomet teigė, kad žydus Būsę galima išvežti iškart po karo. Ir 1941 m. rugsėjį jam atrodė, kad tarp žydų deportacijos dabar ir iš karto po karo gali būti tik kelių savaičių skirtumas. Kijevas tuoj krisęs. Kelias vokiečių invazijai į Maskvą atrodė laisvas kaip niekad. Taigi jis vylėsi, kad Sovietų sąjungą pavyks nugalėti dar iki žiemos. Be abejo, klausimas, kur konkrečiai vežti žydus, niekur nedingo. Bet Himmleris jau turėjo paruošęs atsakymą. O kodėl Vokietijos žydų neperkelus į getus į Lenkiją pas savo tautiečius? Buvo liepta Lodzės getui pasiruošti 60 000 senojo Reicho žydų atvykimui. Tačiau Himmleris žinojo, kad toks sprendimas geriausiu atveju trumpalaikis. Mat, kaip jam netruko pranešti ir pati vietinė valdžia, Lodzės getas jau ir taip buvo smarkiai perpildytas. 17-metė Liucilė Eichengrin buvo viena pirmųjų Vokietijos žydžių deportuotų dėl pasikeitusio Hitlerio požiūrio. 41 metų spalį, kai jos mama gavo registruotą laišką su nurodymu visai šeimai pasiruošti per 24 valandas palikti Hamburgą, niekas net ir žydaitės atsikratyti norintys patys naciai nebūtų galėję nuspėti, kokia ilga ir kankinamai sunki taps jos kelionė į Aušvicą. Eichengrinų šeima jau ir taip kentėjo. Liucilės tėvą, Lenkijos pilietį, dar karo pradžioje areštavo ir išvežė į Dachau koncentracijos stovyklą. Po pusantrų metų, 41 metų vasarį, šeima pagaliau išgirdo naujienų apie jį. Gestapininkai į mūsų namus atėjo vilkėdami įprastas uniformas su kepurėmis, odiniais paltais ir auliniais batais, pasakojo Liucilė. Ant virtuvės stalo numetė cigarečių dėžutę, pasakė: čia Benjamino Landau, tavo tėvo pelenai. Niekada taip ir nesužinojome, ar tai buvo mano tėvo sudeginti palaikai, ar tiesiog sauja pelenų iš Dachau krematoriumo. Visi labai sunkiai priėmėme tėvo mirties faktą, ypač nelengva buvo mamai ir jaunesniai seseriai. Ją šios žinios itin traumavo. Dabar praėjus 8 mėnesiams po žinių apie nacių nužudytą tėvą, Liucilė, jos mama ir sesuo paskutinį kartą gyvenime išėjo iš namų ir prasilenkdamas su Hamburgo piliečiais patraukė į geležinkelio stotį. Jokios užuojautos dėl savo varganos padėties iš praeivių gatvėje nesulaukė. Jie, ne žydai, tiesiog žiūrėjo į mus akmeniniais veidais, prisimena Liucilė. Arba pasakydavo kokį bjaurų žodį, arba tiesiog nusisukdavo. Tai man nekėlė susierzinimo, tai kėlė baimę. Sudie žydai, sudie. 16-metis vokietis Uwe Storjohanas buvo vienas iš praeinančius žydus stebėjusių Hamburgo gyventojų. Koks 5/5 žmonių viską, kas vyksta, stebėjo su dideliu džiaugsmu, sako Uwe. Ir kalbėjo: ačiū Dievui, šie beverčiai valgytojai išnyks. Arba: jie tik parazitai, ir žmonės plojo. Tačiau didžioji dalis su žydų eisena prasilenkė tylomis. Būtent šie žmonės po karo sudarys didelę dalį tų, kurie pareikš: nieko apie tai nežinojau. Mes nieko nematėme, jų atsakas buvo nusisukti ir nematyti. Vienas iš UVS bičiulių turėjo žydiško kraujo, jam teko skaudančia širdimi atsisveikinti su mylima teta ir močiute. Pats UV draugas buvo net ne pusiau žydas, šiai tautai priklausė tik viena jo močiutė. Taigi vaikinui buvo leista pasilikti, o močiutė ir teta grynakraujės žydės turėjo būti išvežtos. Stebinčias nevilties kupinas scenas, Uwe Storjohaną apsėdo viena mintis. Galvojau: ačiū Dievui, tu negimei žydų, ačiū Dievui, nepriklausai jiems. Gimei vokiečių, bet lygiai taip pat galėjai gimti ir žydų, nes tėvų nepasirinksi, ir tuomet iš namų keldintų tave, ir tektų vaikščioti gatvėmis įsisegus tokią žvaigždę. Dar ir šiandien galiu prisiminti tą jausmą, tęsė jis. Iš karto į galvą šovė ir mintis, kasgi dabar nutiks tiems žmonėms. Ir be abejo, iš visų pasakojimų, kuriuos buvau girdėjęs, žinojau, kad jų nelaukia nieko teigiamo, nieko gero. Vienaip ar kitaip jie atsidurs klaikiame pasaulyje.
Jie žinojo, kad žydai negrįž. Hamburgo gatvėse veikė turgus, kuriuose buvo parduodami žydų šeimų palikti namų apyvokos daiktai. Taip pat daug eilinių vokiečių žinojo, kas žydams nutiko rytuose. 1942 m. gruodžio ataskaita atskleidžia, kad ir patys naciai nerimavo dėl žinių apie žudynės rytuose poveikio vokiečiams. Vienas didžiausių nerimo šaltinių tarp kaimo gyventojų yra iš Rusijos gaunamos naujienos apie žydų šaudymą ir naikinimą. Šios naujienos minėtoms gyventojų grupėms kelia didelį nerimą, nuogastavimus ir rūpestį. Tarp kaimo vietovių gyventojų plačiai paplitusi nuomonė, esą visai negalime 100% būti tikri, kad laimėsime karą. Ir jei žydai kada nors sugrįžtų į Vokietiją, jie imtųsi aršiai mums kerštauti. Nors šie dalykai plačiai visuomeniai ir buvo žinomi, protestų prieš Vokietijos žydų deportaciją tą 1941 m. spalį Hamburge, kai viskas tik prasidėjo, apskritai nė vieno nebuvo. Tad praėjusios miestą 3 Eichengrynų šeimos moterys kartu susėdo į 3 klasės traukinio vagoną ant medinių kėdžių. Traukiniui įsibėgėjant, Liucilė suvokė, kad tai kelionė be tikslo. Traukinys dardėjo į niekur ir mes nežinojome, ko tikėtis. Liucilė ir kiti Hamburgo žydai atvyko centrinės Lenkijos miestą Lodzę. Pirmą ilgos kelionės į Aušvicą stotelę. Šalia geto buvo geležinkelio stotis. Jinai atkurta tokia pati, kokia buvo ir tuo metu. Ir į šią stotį būtent ir atvyko Liucilė su savo mama ir seserimi ir daug kitų žydų, kurie buvo ištrimti iš Vokietijos ir atvežti į Lodzę. Yra daug fotografijų iš žydų gyvenimo ir taip pat fotografijų iš to laikotarpio, kada žmonės būdavo atvežami į šią vietą. Gete buvo iš įvairių šalių atvežti žydai ir Vokietijos, ir Austrijos, ir Čekijos, ir daugiausia žinoma buvo Lenkijos, ypač Lodzės žydai. Pažiūrėkite, kokio dydžio buvo Lodzės getas, ant kiek jis didelis, kiek pastatų jame buvo. Jo dydis iš viso buvo 4 kvadratiniai kilometrai. Atrodytų tikrai daug, bet iš tikrųjų ant 100, beveik 70 tūkstančių žmonių tai visiškai mažas plotas. Kapinės šioje vietoje. Prie stoties yra, prie šio muziejaus yra užfiksuota fotografijų, kaip atvykdavo. Ne visi atvykdavo gyvuliniuose vagonuose, buvo, kad atvažiuodavo ir keleiviniuose vagonuose, tiesiog daugiausiai iš Vokietijos. Nebuvo taip, kaip veždavo į Aušvicą, kur per prievartą surinkdavo žmonės ir sugrūsdavo į tuos vagonus. Vokietijoje tiesiog gaudavai šaukimą atvykti, prisistatyti į tam tikrą vietą ir tau tiesiog nurodydavo traukinį į vagoną, turėdavai paklusti, sėsti į tą vagoną ir važiuoti į nežinę. Žmonės iš šios stoties, kur aš dabar esu, eina link geto. O ten visur yra getas. Aptverta, netgi tvora yra, kad jie neįsibėgiotų. Ir atvykus traukiniu, keli šimtai žmonių bus, visi buvo nuvesti į getą. Taip pat yra nuotraukų tokių, nežinau, gal čia Rumkovskis, nes labai stambus, tai gali būti, kad vienas iš vadovaujantys žydai labai gerai gyveno, turėjo daug maisto ir nacistai. Šalia stovi žydai išrinktieji, galbūt policininkai žydai. Nacistai visą valdymą buvo perdavę patiems žydams. Ir užfiksuoti šie žmonės, kurie neabejotinai visi buvo nužudyti. Kas mirė gete, o kas nemirė gete, mirė naikinimo stovyklose. Ir Rumkovskis bus. Štai šis su akiniais, tikrai, kad jisai darbo fabrikas, siuvykla. Ir Lodzės gete taip pat buvo tiltas pastatytas, pereiti iš vienos gatvės į kitą, iš gyvenamo geto į getą, kur buvo fabrikai. Tai labai panašus tiltas, toks koks buvo ir Varšuvos gete. Varšuvos gete taip pat buvo pastatytas tiltas.
Ir žmonės tam tikrų laiku, kada eidavo į darbą, per šį tiltą turėjo pereiti. Ir siena. Čia ne geto siena, bet tiesiog prie rampos yra tokia siena ir surašyti metai 39, 40, 41, 42 ir iki 45-ųjų. Vienas ilgiausiai egzistavusių getų per visą nacių valdymą. Jis pats paskutinis tokio dydžio, toks didelis getas buvo panaikintas visiškai prieš užimant sovietų armijai Lodzę, prieš kelios dienos prieš tai jis tik buvo panaikintas. Yra toks kaminas ir tai gali atrodyti kaip koks lyg buvęs krematoriumas, tačiau Lodzės getas neturėjo krematoriumo. Žmonių jame kaip ir nežudė, buvo tų žūčių, aišku, bet masiškai nežudė. Dabar uždaryta, anksčiau buvo galima įeiti per šiuos vartus ir šiuo tuneliu eiti. Ar tai per tą pusę įeiti, per aną pusę eini ir tai per metus vis nuo 39 metų, taip eini per visus metus tuo tuneliu, pakol išeini per šitą kaminą. Nuo 39 metų, kad ir kiek tu stengiasi išgyventi, kad ir koks tu buvai išradingas ir sumanus, galėjai gete kažkaip tai prasimanyti ir maisto, ir darbo, ir išgyventi visus tuos metus. Ir vis tiek tu būsi nužudytas naikinimo stovykloje. Pirmą dieną gete išvysti vaizdai jas pribloškė. Matėme, kaip nutekamaisiais grioviais teka srutos, pasakoja Liucilė. Matėme senus apgriuvusius namus. Matėme geto gyventojus. Jie atrodė pavargę, iškamuoti ligų ir visiškai nekreipė į mus dėmesio. Nesupratome, kas čia per vieta. Viskas atrodė visiškai nesuvokiama. Liucilei atvykus, Lodzės getas jau 18 mėnesių buvo atitvertas nuo išorinio pasaulio. Populiacija siaubė badas ir ligos. Per visą geto istoriją mirs daugiau nei 5/5 tarp jo sienų atsidūrusių žmonių. Sąlygos buvo siaubingos. Mažiau nei 4 kvadratinių kilometrų teritorijoje buvo priversti įsitekti apytiksliai 170 000 žydų. Iš pradžių naciai Lodzės žydus įkalino gete be mažiausios galimybės užsidirbti maistui. Už regioną atsakingas Arturas Greiseris norėjo, kad gresiant badui žydai būtų priversti atiduoti visus vertingus daiktus. Norint išgyventi tokiomis sąlygomis, reikėjo būti išradingam. Vienas iš pirmųjų įkalintų Lodzės žydų, Jakobas Zilberšteinas, sudarė sandorį su prie geto tvoros gyvenančiais lenkais. Jis susitarė, kad vyriškis lenkas per tvorą permes ryšulį su duona. Jakobas suvalgė pusę duonos, likusią pardavė ir uždirbtus pinigus per tvorą atidavė lenkui. Jis mums padėjo 2 mėnesius. Vėliau tą lenką pagavę naciai už tai nužudė. Per 2 mėnesiai ilgas laiko tarpas. Kiti žydai norėdami gauti maisto pardavinėjo žiedus su deimantais ir kitas brangenybės. Šitaip kitapus tvoros gyvenantys lenkai ir etniniai vokiečiai galėjo netgi pralobti. Jei už 100 markių galiu gauti daiktą vertą 5000 markių, būčiau kvailas, jei nepirkčiau, pasakoja Egonas Zielkė. Lodzėje gyvenęs etninis vokietis prisipažįstantis, uždirbęs didžiulės sumas iš sandorių su geto gyventojais. Juk žydai žiedogi negrauš, bet jei pavykdavo už jį gauti duonos, išgyvendavo dieną ar 2. Kad tai suprastum, nereikia būti verslininku, tiesiog taip surėdytas gyvenimas, pasakoja Zielkė. Atėjus 1940 m. lapkričiui, naciams buvo akivaizdu, kad Lodzės gete uždaryti žydai nebeslėpė jokių turtų, mat jie pradėjo badauti. Nacių valdžia nebuvo pasiruošusi šiai neišvengiamai kriziai. Dabar jiems reikėjo priimti sprendimą, ar leisti žydams mirti badu, ar suteikti jiems galimybę dirbti. Vokietijos getų administracijos vadovas pirmenybę teikė pastarajam variantui, o jo patarėjas, nepaisydamas akivaizdžių jį supančių įrodymų, tebemanė, kad žydai vis dar slepia kažkiek pinigų, taigi maisto gauti neturėtų.
Jei paaiškės, kad jis klysta ir geto gyventojai išties nebeturi kuo susimokėti už maistą, tuomet spartus žydų išmirimas neturėtų kelti visiškai jokio rūpesčio. Vis dėlto buvo nuspręsta, kad geto teritorijoje atsirastų dirbtuvių, daugiausia skirtų tekstilės gamybai. Galiausiai jų skaičius netgi viršino 100. Darbą turintys asmenys gaudavo daugiau maisto už nedirbančius. Tai buvo kuriamas vėliau nacių administracijos gretose išpopuliarėjęs principas – griežtai atskirti žydus, vokiečių laikomus produktyviais, nuo kitų vadinamų beverčiais valgytojais. Tas pats principas bus naudojamas ir Aušvice, atskiriant galinčius dirbti žydus nuo kitų, kurie buvo siunčiami tiesiai į dujų kameras. Nacijai suteikė nemažą veiksmų laisvę Lodzės geto žydų tarybai vadovaujamai pirmininko Chaimo Rumkovskio. Rumkovskis reguliavo fabrikų darbą, maisto paskirstymą, vadovavo geto policijai, kalėjimui ir įvairioms kitoms vietinėms tarnyboms. Rumkovskio aplinkos žmonės gaudavo kitokio maisto, pasakoja Jakobas Zilberšteinas. Buvo specialios parduotuvės, į kurias jie turėdavo eiti pasiimti savo tikrai neblogų davinių. Jie galėjo pakankamai visai patogiai gyventi. Man buvo pikta, kad keliais geto išrinktaisiais šitaip rūpinamasi, o kiti tiesiog ignoruojami. Štai į tokį pasaulį 41 metų spalį pateko Liucilė, jos sesuo ir motina. Perpildyta, ligų pilną rajoną, kurio dalis gyventojų alko, o dalis gyveno daug geriau už kitus. Kadangi naujai atgabenti Vokietijos žydai atvyko gyvenimui gete jau įsisiūbavus ir buvo visiškai nepageidaujami, jie buvo priversti gyventi bet kur, kur tik radosi vietos. Teko miegoti mokyklos klasėje ant grindų, pasakoja Liucilė. Nebuvo gultų nei šiaudų, nebuvo nieko. Kartą per dieną gaudavome sriubos ir mažą gabalėlį duonos. Savo dienoraštyje rašo mergina, kuri atvyko taip pat iš Vokietijos tuo pačiu metu kaip ir Liucilė. Mergina pasakoja, ką ji patyrė išlipusi iš traukinio. Vaikštome kaip transo apimti. Atrodo, eisime visą amžinybę. Apleisti nuomojami barakai su sudaužytais stiklais arba išvis be jų. Jokių mašinų, visur grūstis. Vyrai ir moterys tempė vežimus su kroviniais ir dvokiančiomis išmatų statinėmis. 2 tempė, 2 stumė iš galo, kaip kokie kinkomieji gyvuliai. Bet labiausiai į akis krito vaikai. Vos tik praėjome užtvaras, jie ėmė zuiti mums aplink kojas tarsi spiečiai ir pasitraukė tik tada, kai šalia žingsniavę policininkai priėjo ir liepė jiems dingti. Tada pasiekėme galutinę stotelę – seną mokyklą. Kiemas buvo visiškai apsemtas kanalizacijos nuotekų. Keli jaunuoliai padėjo lentų, kad pagyvenusieji galėtų pereiti nesušlapę kojų, o paskui sustojo į eilę ir perdavinėjo nešulius. Žmonės grūdosi, spaudėsi priekin. Klasės ir koridoriai nuo vieno pastato galo iki kito buvo pavirsti miegamaisiais. Palei langus stovėjo mediniai gultai, kuriuose buvo neįmanoma įsitiesti visų ūgių. Čia pat turėjo sutilpti ir bagažas, lagaminas kojų galyje, o kuprinė ant jo. Mūsų kambaryje gyvena maždaug 60 žmonių, tiek pat koridoriuje. Kai visi susirado savo vietas, buvo padalyta po gabalą duonos, kurios turės užtekti visai savaitei. Ryte davė skystos juodos kavos, panašios į rudą vandenį. Jaunos moterys iš labdaringos geto virtuvės atnešė didelius puodus sriubos. Sriuba nelabai pavadinsi, nes tai užkaitintas vanduo, kuriame plaukė kažkokie žalėsiai. Tačiau visi metėsi prie puodų, net ir tie, kurie iš pradžių sakė, kad nieko nevalgys. Paaiškėjo, kad tą dieną nieko daugiau negausime. Nusiprausti sudėtinga. Reikia eiti į kiemą, nes iš čiaupų vanduo neteka. O paskui tenka stovėti sniege, eilėse prie išviečių. Kalba, kad gete siautėja difterija, serga jau kas antras gyventojas. Man rankas skauda iki pat alkūnių. Tas maudžiantis skausmas nesiliauja ir tik dar sustiprėja, kai tenka skalbti ledinėme vandenyje. Vėl prasidėjo reumatas. Kai kurie ištempė virves aplink savo gultus, kad galėtų pakabinti skalbinius.
Visi spaudžiasi kaip galėdami arčiau vieni kitų. Vaikai rėkia, verkia, spiegia, daugelis sergančiųjų aimanuoja. Taip praeina naktis ir išaušta rytas ir vėl ateina naktis. O ryte tokia pat ruda skysta sriuba, kurios kvapas ir skonis lygiai toks pats dvokus kaip ir anksčiau, kaip amonijako. Sriubos kvapas įsismelkia į sienas ir tos atsiduoda juo iki pat nakties. Atrodo, kad jis tarsi skausmas skrandyje ir kaktą spaudžiantis alkio lankas. Ar aš kada nors prie to priprasiu? Bet blogiausia yra apmaudas. Vis galvoju, kad turėjome gelbėtis, kol dar buvo laikas, kad tėčiui svarbiau buvo darbas ligoninėje, o ne pasirūpinti savo šeima, kad jis nenorėjo galvoti apie mane ir apie mamą. Tačiau nieko negaliu jam pasakyti, nes tėtis savaime suprantama tapo nepamainomas viršutinėme aukšte, kurie įkūrė pirmosios pagalbos punktą labiausiai sergantiems iš atvežtųjų. Čia mirtinai reikia gydytojų, bet aš negaliu užmigti, nes jaučiuosi siaubingai žinodama, kad mes neturime ateities. Kur nors, kaip nors turi būti įmanoma rasti pagalbos. Kitaip mes visi tiesiog sunyksime ir išmirsime. Kur nors juk turi būti. Vokietijos žydai, kad gautų papildomo maisto arba geresnės gyvenimo sąlygas, pradėjo Lenkijos žydams pardavinėti savo daiktus. Nebuvo taip, kad žydas padeda žydui. Liucilijai pasisekė, jo šeima buvo kilusi iš Lenkijos, taigi jiems buvo lengviau dėrėtis. Šilkinę palaidinę mama išmainė į šiek tiek sviesto ir duonos. Jai puikiai sekėsi mainytis, nes kalbėjo lenkų kalba. Po kelių savaičių aš atidaviau savo odinę rankinę moteriai turinčiai duonos. Žiūrėdama į pardavėjus ir pirkėjus mačiau apgailėtiną vaizdą. Pirkėjai kaip vargetos. Mes palyginti atrodėme visai pasiturinčiai, tebe buvome apsirengę drabužiais panašiais į vakarietiškus ir nebuvome tokie alkani kaip vietiniai. Jie pavyzdžiui kartais ateidavo į mokyklą ir pareikšdavo: turiu atskirą kambarį, jei norite naktį įsimigoti lovoje, tai jums kainuos duonos riekė arba tam tikrą sumą vokiškų pinigų. Sulaukdavome visokiausių pasiūlymų. Vokietijos žydai greitai suvokė, kad norėdami maksimaliai padidinti savo galimybės išgyventi, turi susirasti darbą gete. Tačiau tai padaryti buvo sudėtinga, visų pirma dėl trinties tarp Vokietijos ir Lenkijos žydų. Tačiau didžiausia problema, su kuria susidūrė Vokietijos žydai, buvo pažįstamų stoka geto bendruomenėje. Iš esmės visa sistema buvo ganėtinai korumpuota, sako Liucilė. Tu padėsi man, aš padėsiu tau. Ir žmonės iš išorės į sistemą nebuvo įleidžiami. Kai pirmą kartą bandžiau savo seserį įtaisyti skrybėlių fabrike, tai buvo veik neįmanoma. Mat iš fabrikų direktorių tesulaukiau atsakymų. O kas man iš to? Gete už viską reikėjo vienaip ar kitaip susimokėti. Ir brangiai. Niekas nebuvo pigu. Štai taip gyvenimas gete veikė žmonės. Labai abejoju, ar jie taip pat elgėsi ir prieš karą. Man buvo 17 ir jaučiausi priblokšta. Atvykusiems Vokietijos žydams paniką jautė ne tik gete gyvenantys žmonės. Naujakuriai skatino konfliktus ir tarp tos srities vadovaujančių nacių. Protestai prasidėjo akimirksniu po Himlerio pasiūlymo deportuoti į Lodzę 60 000 senojo reicho žydų. Dėl šios priežasties vietiniai nacių valdžiai tekdavo improvizuoti sprendžiant naujakurių problemas. Kartais vadovaujantis nurodymais iš Berlyno, kartais ir savo pačių iniciatyvą. Apie 7 000 Hamburgo žydų buvo išgabenti į Minską ir apgyvendinti geto dalyje, neseniai išvalytoje, būtent jų atvykimo proga prieš tai iššaudant beveik 12 000 iki tol ten gyvenusių sovietų žydų. Taip buvo atlaisvinta vietos atvykusiems Hamburgo žydams. Žydai iš Müncheno, Berlyno, Frankfurto buvo išsiųsti į Lietuvos miestą Kauną. Ten jų apie 5 000 iššaudė 3 pulko Eisensgruppen nariai. Kaunas buvo tas miestas, kuriame pirmieji Vokietijos žydai išvežti į rytus ir vos atvykę sušaudyti. Dar vienas konvojus lapkričio 30 dieną pasiekė Latvijos sostinę Rygą. Visi atvykę taip pat buvo sušaudyti vietoje.
Tačiau tokie veiksmai prieštaravo Himlerio norams. Yra žinoma, kad jis skambino Heidrichui ir perdavė žydų konvojaus iš Berlyno nelikviduoti. Skerdynės Rygoje vykdyti įsakęs SS karininkas Friedrichas Džekelnas vėliau iš Himlerio gavo papeikimą. Šie įvykiai rodo, kad 1941 m. rudenį politika Reicho žydų klausimų stokojo nuoseklumo. Himleris protestavo dėl žydų šaudymo Rygoje, tačiau Kauno įvykiams neprieštaravo. Nuspręsdamas deportuoti Reicho žydus, Hitleris pradėjo sprendimų grandinę, kuri galiausiai prives prie šios tautos naikinimo. Sovietų sąjungoje šimtai tūkstančių žydų, vyrų, moterų ir vaikų jau šaudė žudikų būriai. Kokio rezultato Hitleris tikėjosi siųsdamas daugybę Reicho žydų į tą pačią teritoriją? Slenkant mėnesiams, Lodzės gete Liucilė matė, kad jos pačios, jos motinos ir sesers gyvenimo sąlygos nuolat prastėja. Mums niekaip nepakako maisto išgyventi, pasakoja Liucilė. Nebuvo iš kur gauti maisto. Vienintelis būdas pagerinti padėtį – mergaitei įsidarbinti, mat tai reikštų papildomą sriubos davinį pietums. Taigi išvargusi Liucilė vilkosi geto gatvėmis iš vieno geto fabriko į kitą ieškodama darbo. Atėjus 42 metų gegužei darbo ji vis dar neturėjo. Eisensgrynų šeima atsidūrė sąraše žmonių, kuriuos planuota deportuoti. Tame sąraše visi buvo bedarbiai, 9 iš 10 naujai atvykę. Tačiau Liucilė žinojo, kad palyginti su kitais sąraše atsidūrusiais Vokietijos žydais turi vieną pranašumą. Jos tėvo giminė turėjo lenkiškų šaknų. Nešina mūsų lenkiškais pasais vaikščiojau iš vienos įstaigos į kitą, kad mus ištrintų iš sąrašo ir galiausiai nežinau kaip, bet man pavyko. Mums leido pasilikti. Pati Liucilė neabejoja, kad jų šeimą išgelbėjo būtent lenkiškos šaknys. Jie norėjo iš geto išvežti visus vokiečių kilmės žydus, pasakoja ji. Ir aš galėjau įrodyti, kad nors ir atvykome iš Vokietijos, nesame vokiečiai. Tai neturėjo būti taip svarbu, juk mes visi buvome žydai. Kilmė neturėjo tiek daug lemti, tačiau vis dėlto lėmė. 1942 m. sausio gegužės mėnesiais iš Lodzės geto į Chelmo naikinimo stovyklą buvo išvežti 55 000 žydų ir ten jie buvo nužudyti. Chelmas buvo pirmoji nacių naikinimo stovykla. Deportacijos buvo vykdomos vokiečių įsakymu, tačiau naciai pasitelkė dar vieną cinišką žmonės skaldančią priemonę ir privertė getui vadovaujančius žydus prisidėti prie sprendimo dėl išvežamų žmonių. Patys žydai sudarinėjo sąrašus. Įtampa patiriama gyvenant gete labai paveikė Liucilės motiną, jai niekas nebuvo įdomu. Ji nekažin ką per dienas ir nuveikdavo. Buvo visai įsipūtusi iš alkio, tai reiškia, kad organizme pradėjo kauptis vanduo. Ji nebepaėjo. Mama mirė 1942 m. Liepos 13 d. gete. Kas rytą gatvėmis pravažiuodavo mažas juodas, pilko arklio tempiamas vežimas, į kurį surinkdavo mirusius. Jie paėmė ir mano mamą. Praėjus daugiau nei savaitei, ir tai ne pagal žydų papročius, nes mes laidojame kitą dieną po mirties, mudvi su seserimi radome tuščią vietą, iškasėme duobę ir nunešėme ten savo mamą. Vežimas tik surinkdavo mirusius, bet jų nelaidojo. Karsto neturėjome, tik 2 virve apsuktas lentas. Tas lentas radome dideliame pastate šalia kapinių. Ten buvo pilna lavonų, nepalaidotų kūnų. Palaidojome mamą, ant kapo palikome nedidelį medinį ženklą. Jis be abejo labai greitai pradingo. Šis vežimas tai yra tas vežimas, kuris kiekvieną rytą pravažiuodavo pro getą ir surinkdavo mirusius. Tokias katafalkas. Šioje vietoje yra geto vadinamas laukas. Tokia buvo laisva teritorija. Būtent čia laidojo gete mirusius žmonės. Liucilė su savo seserimi taip pat palaidojo čia būtent savo mamą, kuri mirė nuo bado. Ir po keletos metų, kada Liucilė išgyvenusi Aušvicą sugrįžo į Lodzę, ieškodama mamos kapo, deja, jinai jo nerado, nes tas ženklas, kurį buvo
palikusi, jau jo nebebuvo, kažkokį medinį buvo tokį kaip padarė atminimo ženklą, aišku, ne kryžių, kažkokį kitą. Ir dingo jisai, nes ateidavo žiema gete ir visą medieną, kurią buvo galima gauti, visą medieną, kurią buvo galima iš bet kur paimti, ji buvo paimama, nesvarbu, ar tai nuo kapo, ar ne nuo kapo, ar tai moralu, ar nemoralu, viskas buvo surinkta ir sukūrenta. Taip pat ieškodavo tos medienos vaikai ir jie galėdavo tą medieną išmainyti į maistą. Tai buvo labai labai svarbu, žmonės tiesiog, kad nesušaltų, kada būdavo, vis tiek visi pastatai buvo nebešildomi ir kad galėtum kažkaip pasišildyti, kad į pečių įmesti, sušildyti kažkiek kambarį, reikėjo medienos gauti, o jos niekur nebuvo gete, nebuvo nei vieno medžio, nei vieno. Ir net mediniai namai buvo nugriauti. Taip kad žmonės šalo, 41-42 metų žiema ypatingai buvo šalta. Reikia prisiminti, kaip vokiečiai Rusijoje šalo prie -40, bet visa Europa tada šalo. Visur buvo šalta. Lodzėje buvo -20 žiemą. Ir didelis laukas šių kapų. Yra kažkokios lentelės, bet nėra jokių antkapių. Štai kažkur kažkas yra žinoma, 69. Turbūt sunumeruota. Tiesiog nėra nei vardų, kiek suprantu. Čia 35, tai gal čia metai parašyti. 35 metai, 69. Galbūt kažkaip tai identifikavo, kur kas palaidota. Bet žinoma, kad ne visus, nes visus identifikuoti tikrai yra neįmanoma. Liucilė ir jos jaunesnioji sesuo virto 2 geto našlaitėmis, iš visų jėgų besistengiančiomis išgyventi. Nieko nejautėme, nekalbėjome maldų, neverkėme, buvome atbukusios ir bejausmės. Mirus mamai nuo tos akimirkos mano sesuo beveik nebekalbėjo, nebepratarė nė žodžio. Ji buvo itin protinga, aukšta ir labai graži, tačiau nebeturėjo žodžių, kuriuos būtų verta ištarti. Ji žinojo, kad mama mums atiduodavo paskutinius maisto likučius, kad tik mes išgyventume. Sesuo atsiribojo, mama prašė manęs pažadėti, kad ją rūpinsiuosi, tačiau aš nieko negalėjau padaryti. Stengiausi, bet negalėjau. Po 2 mėnesių patys vokiečiai atvyko į getą vykdyti atrankų. Ieškoti darbui nebetinkamų asmenų, senų, paliegusių, ligonių ir pernelyg jaunų. Geto žydų lyderis Rumkovskis paprašė moterų bendradarbiauti ir savo vaikus atiduoti vokiečiams. Atiduokite savo vaikus, kad mes liktume gyvi, pasakė jis. Kai išgirdau tuos žodžius, man buvo 17, pasakoja Liucilė. Nebepajėgiau suvokti, kaip kas nors gali prašyti tėvų atiduoti vaikus. Iki šiol to nesuvokiu. Žmonės šūkavo, kaip galite to prašyti, kaip galime mes šitai pasielgti. O jis atsakė, jei to nepadarysime, bus tik blogiau. Liucilė dėjo visas pastangas, kad jaunesniosios sesers būtų pasigailėta. Padailino ją makijažu, skatino pasistengti, kad atrodytų stipri ir sveika. Šiek tiek vilties Liucilė turėjo, kadangi jos seseriai buvo 12, o vokiečiai automatiškai atrinkdavo tik 11-mečius ir jaunesnius. Tačiau atėję naciai mergaitę vis vien įsivedė. Jie įsivežė mano seserį, taip neturėjo nutikti. Bandžiau įsmukti į sunkvežimį kartu su ja. Man per rankas trenkė ginklo buožę, neleido įlipti ir galiausiai sunkvežimis dingo iš akių. Vis dėlto, kai Liucilė apimta nevilties stebėjo, kaip išvežama jos sesuo, ji nė nenutokė, kad jaunėlė keliauja tiesiai į mirtį. Niekada net nesusimąstėme, ką jie darys su labai jaunais arba labai senais dirbti negalinčiais žmonėmis. Nemąstėme tiek racionaliai, kad suprastume, kas jų laukia. Tiesiog vylėmės, kad išvežtieji liks gyvi. Visiškai viena ir emociškai palūžusi Liucilė vis dėlto prisivertė toliau bandyti ieškoti darbo gete. Galiausiai per pažintį vieną iš nedaugelio ji rado pirmąją savo darbovietę. Jai padėjo kitas vokiečių kilmės žydas iš Hamburgo.
Jis įtikino Rumkovskį, kad getą dėrėtų pagražinti, įrengiant parkus ir atviras erdvės, ir Liucilė padėjo jam projektuoti. Po kelių mėnesių Rumkovskis tą padalinį uždarė, tačiau tuomet Liucilė jau buvo užmezgusi daugiau naudingų ryšių. Viena naujų jos pažįstamų atvykusi iš Vienos dirbo administracijos skyriuje tame pačiame pastate ir jos padedama Liucilė gavo kitą darbą – pildyti vokiečiams siunčiamas paraiškas dėl anglių skirtų artėjančiai žiemai. Iki tol gete praleistas laikas išmokė Liucilę vieno žiauraus dalyko. Išties nebuvo galima niekuo pasitikėti. Jei ką nors papasakodavau kolegiai, ji tuo pasinaudodavo savo reikmėms. Reikėjo būti labai atsargiai. Dūrių peiliu į nugarą pasitaikydavo visur ir tai buvo suprantama. Kiekvienas gelbėjo savo kailį. Tai buvo gyvybės ir mirties klausimas. Vieną dieną į biurą atėjo Rumkovskis. Tuo metu jisai ieškojo darbininkų naujam geto fabrikui. Liucilę apėmė siaubas pagalvojus apie susitikimą su juo. Mat 66 žydas, atrodantis kaip geraširdis senelis, garsėjo prasta reputacija. Buvau girdėjusi gandų, žinojau, kad jis ūmaus būdo. Supykęs muždavo žmonės savo lazda. Buvo absoliutus diktatorius, kiek tik leido vokiečių nustatyti apribojimai. Manau, dauguma geto gyventojų jo bijojo. Liucilė pasislėpė koridoriuje, norėdama likti nepastebėta, tačiau jos vardas buvo sąraše ir galiausiai mergina pakvietė pas Rumkovskį. Jis sėdėjo ant kėdės žilaplaukis, tamsintais akiniais, dešinėje rankoje laikė savo lazdą ir akimirką priminė soste sėdintį karalių. Paklausė manęs, iš kur aš, kokias kalbas moku, kuo dirba mano tėvas, kur mano šeimos nariai, jei jų dar yra likę. Kai atsakiau į klausimus, paskutiniai jo žodžiai buvo, o tikrai dar sulauksi iš manęs žinių. Ta akimirka šios frazės nesureikšminau. Po Rumkovskio apsilankymo viršininkas perkelė Liucilę į statistikos padalinį. Nežinau, kodėl jie mane perkelė. Galbūt norėjo paslėpti, nes tas skyrius buvo labai ramus ir nuošalus. Tačiau netruko paskambinti Rumkovskio sekretorė. Geto žydų galva pageidauja Liucilės. Prisistačiusi į pagrindinį administracinį pastatą, ji pamatė nemažai jau susirinkusių panašaus amžiaus merginų. Rumkovskis visas jas įdarbino naujoje, nusipelnusioms darbininkėms skirtoje virtuvėje. Kaip kurios moterys dirbo padavėjomis valgomajame, kitos tarp jų ir Liucilė darbavosi šalimais įrengtame kabinete. Man pasakė, kad gavusi, tarkime, 50 kg burokų turėsiu suskaičiuoti, kiek porcijų valgio galima iš jų pagaminti. Už darbą naujoje virtuvėje Liucilė kasdien gaudavo vieną papildomą porciją maisto. Tai buvo rimtas atlygis, pasakoja ji. Kaip sakoma, nuskilo. Liucilei susiruošus į naują darbovietę, jos buvęs viršininkas davė jai paskutinį patarimą dėl Rumkovskio. Man regis, jis pavartojo lenkišką žodį reiškiantį kiaulė. Ir jis neklydo. Beveik kiekviename nacijų steigtame gete žydų bendruomenės lyderis elgėsi atsakingai. Tačiau Lodzė buvo išimtis. Apie Rumkovskį kalbėta, esą jis įrašydavo žmonės į deportuojamųjų sąrašus, mat pats norėjo jais atsikratyti. O netrukus Liucilė savo kailiu patirs, kad žydų bendruomenės vadovas nevengia ir asmeninio priekabiavimo. Pradėjusi dirbti virtuvėje, Liucilė greitai suprato, kad ši virtuvė yra tik esanti Rumkovskio žaisliukų projektas. Jis apsilankydavo kone kas vakarą, netrukus mergina šių vizitų ėmė laukti su siaubu. Būdavo girdėti, kaip jis atvyksta arklių traukiamų vežimų. Tuomet ateidavo į virtuvę, apžiūrėdavo padavėją ir jei prijuostė nebūdavo tinkamai užrišta, prikuldavo ją savo lazda. Maistą irgi apžiūrėdavo, tačiau nevalgydavo. Tai jam būtų buvę neoru. Tuomet pasukdavo į kabinetą, girdėdavau jo nelygų žingsniavimą koridoriumi, lyg būtų šiek tiek šlubčiojęs. Jis kviesdavosi mane į savo kabinetą. Patalpoje būdavome vieni, jis prisitraukdavo kėdę ir mes pasišnekėdavome. Jis kalbėdavo, o aš klausydavau, jis prie manęs priekabiaudavo. Paimdavo mano ranką, uždėdavo savo ant varpų ir sakydavo, atgaivink. Aš traukdavausi, o jis vis artindavosi. Tai buvo klaikus tarpusavio santykis. Jaučiausi tiesiog priblokšta.
Jis pageidavo, kad persikraustyčiau į jo privatų butą, į kurį galėtų patekti tik jis. Ir aš pradėjau verkti, niekur kraustytis nenorėjau. Nesupratau, kaip kas nors apskritai gali taip elgtis. Tačiau intymumas gete buvo tikra vertybė, mainoma kaip ir kitkas. Liucilė šiuose mainuose dalyvavo tikrai nesavanoriškai, tačiau buvo tikra. Jei nesileis Rumkovskio išnaudojimą, tai gali kainuoti gyvybę. Jei būčiau pabėgusi, jis būtų mane deportavęs. Tai buvo visiškai akivaizdu. Rumkovskis tikrai naudojosi jaunomis moterimis, tai patvirtina ir Jakobas Zilberšteinas, matęs, kaip žydų bendruomenės lyderis elgdavosi, pamatęs jam patinkančią jauną merginą. Mes sėdėdavome valgomajame, jis tiesiog ateidavo, apkabindavo darbuotoją per liemenį ir išsivesdavo. Po kelių savaičių virtuvė užsidarė, Liucilė Rumkovskiui greit atsibodo ir ji buvo išsiųsta į geto odos dirbinių fabriką gaminti diržus vokiečių armijai. Daugiau Rumkovskio ji nebesutiko. Teliko žydo padaryta žala, jaučiau pasišlykštėjimą, pyktį, jaučiausi išnaudota. 1944 metais getas galiausiai buvo uždarytas, o Liucilė ir Rumkovskis kartu su kitais paskutiniais geto gyventojais iškeliavo į Aušvicą. Rumkovskis tikėjosi, kad jo padėtis jį ir jo šeimą išgelbės. Senasis žydas kartu su šeima mirė Birkenau dujų kameroje. Liucilė buvo jauna moteris, taigi ją atrinko ne mirčiai, o darbui. Ir 1945 metais išlaisvinus Aušvicą mergina buvo išgelbėta. Ši vieta, šis monumentas yra skirtas tiems žmonėms, kurie nepabijojo mirties ar koncentracijos stovyklos ir gelbėjo žydus. Jų pavardės yra šiose vietose, jų labai daug. Ir visas šis paminklas, jeigu žiūrint iš viršaus, tai jisai yra kaip žydų žvaigždė, taip išdėstytas šitos sienos. Tai štai tokia istorija apie Lodzės getą, apie tuos žmonės ir apie mergaitę Liucilę, kuri išgyveno Lodzės getą, išgyveno Aušvicą ir nugyveno dar daug gražių metų. O su jumis atsisveikinu. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Ypatingai dėkoju tiems, kurie remia tokius vaizdo įrašus. Ir iki naujų istorijų. Būkite sveiki, būkite laimingi, džiaukitės gyvenimu. Iki.